Леди Лина. Mergaičių tėtis pirmą kartą grįžo atostogų. Tėti, tėti. Linai kelionė su Sara ir tėčiu buvo labai smagi. Per atostogas rizikuodamas susižeisti, Lina užlipo į palėpę ir rado. Tėti. Lina palėpėje rado kadaise šiuose namuose Saros mamos paliktą natų sąsiuvinį. Jis mano mamos. Labanak, sesutė Sara. Lina, nuo šiol vadink mane tiesiog Sara. Eikš, Lina. Po šio atsitikimo seserys Lina ir Sara dar labiau susidraugavo. Lina. Sara, mano sesutė. Kodėl man negalima susipažinti su seneliu? Tėti, tu net neketini užvažiuoti namo? Lina, o gal užsukim į senelio pilį? Į senelio pilį? Taip, labai norėčiau tave su juo supažindinti. Kokia aš laiminga, pagaliau susipažinsiu su seneliu. Lina, kai susitiksi su juo, pasistenk daug nekalbėti. Kodėl? Nuo tada, kai mirė jo žmona, mūsų senelė, jis labai mažai kalba. Supratau. Aišku, aš susidraugausiu su seneliu. Ar senelio pilis miškuose? Ne, prie ežero. Kaip malonu jūs matyti, Vinkonte Marblai. Man taip pat labai malonu, ponia Blantai. Labai jums dėkinga, serė. Oho, kokia graži pilis. Čia tikriausiai. Čia juk senelio pilis, tiesa? Nuostabu. Prašom, čionai. Dėkuoju. Tokia pat pilis yra mano paveikslėlių knygelėje. Čia seni šarvai? Lina, ką? Mes jau einam. Ateinu. Pranešiu šeimininkui, kad atvykote. Ne, užeisiu pats. Džordžai, aš jūsų laukiau. Baronienė. Hercogas man paskambino ir pakvietė čia atvykti. Jis prasitarėjo rytoj jūsų atvykimo progą, artimiausiam žmonėms rengė pobūvį. Pobūvį? Džordžai, ar jau pasakėte joms? Palydėsiu mažasis panelės jų kambarį. Taip, prašyčiau. Džordžai. Džordžai, seniai nesimatėm. Džiaugiuosi, kad atvažiavai. Prisėsk. Tėti, kodėl pasikvietei čia baronienę?
Kai tu paskambinai vakar vakare, man netikėtai kilo mintis sukviesti artimiausius giminės į pobūvį. Norėčiau, kad jie sužinotų didžiąją naujieną. Baronienė mums negiminė. Ką tu kalbi? Netrukus mes su ja susigiminiuosim. Beje, ar tu su ja jau kalbėjaisi? Dar ne. Kodėl? Norėčiau, kad prieš tai susipažintum su Lina. Su Lina ir ją čia atsivežiai. Dėl to čia ir atvažiavau. Prieš susipažindama su ja norėčiau išgirsti, kad tu apsisprendė vesti Modliną. Tėtė, jau sakiau, pirmiausia turiu įsitikinti, ar ji tinka būti Saros ir Linos mama. Per tiek laiko jau galėjai įsitikinti. Noriu tučto jau išgirsti atsakymą. Prašau iš pradžių susipažinti su Lina. Manęs tai nedomina. Jei laikaisi tokios nuomonės, tada ir mano atsakymas neigiamas. Ką? Atleiskite, ką tik atvyko panelė Izabelė. Nesivarginkit, Blantai. Jums leidus. Teta, ačiū, kad atvykai tokį ilgą kelią. Niekis. Labai norėjau pamatyti Džordžą, juk taip seniai su juo nesimatėm. Atleisk, kad taip ilgai neatsinčiau jokios žinios. Nieko tokio. Žinau, kad tu daug dirbi ir keliauji norėdamas atgaivinti Hercogo Vorbano šeimą. Paglostai man savimėlę. Ričardai, tau labai pasisekė, kad turi tokį puikų sūnų. Taip. Be jokios abejonės. Sara, tu juk labai pavargusi. Ar tau nepakilo temperatūra? Ne, jaučiuosi gerai. Nueisiu pakviesti tėtį. Lina, jei eisi vieną pasiklysi, nesijaudink. Kur tėtis? Oi. Kur susiruošėt, panelė? Ieškau tėčio. Jūsų tėtis jau turėtų būti grįžęs į savo kambarį. Tikrai? Ačiū. Iki pasimatymo. Kaži, ar tuo keliu einu? Ką senelis sakė dėl Linos? Jis sakė, kad nenori su ja susipažinti. Kodėl? Kodėl? Nesako kodėl. Sako, nenori ir tiek. Kaip baisu. Kodėl jis taip nenori su ja susipažinti? Senelis nenori su manim susipažinti? Sugalvojau. Pati pas jį nueisiu. Bet aš nežinau, kur jį rasti. Oi! Įdomu, kur jo kambarys? Ak! Kiek paveikslų? O kas čia? Tėtis. Taip, tikriausiai tėtis. Ne, čia hercogas. Atleiskite, kas? Vorbano hercogas, kai buvo jaunas. Mano senelis? Taip, nors į dabartinį hercogą jis visiškai nepanašus. Gal jų senelio draugė? Ką? Taip, mes su juo artimi žmonės. Papasakokit man apie senelį. Ką čia tau papasakojus? Jis labai išdidus ir kilnus žmogus, bet turbūt ir labai geras, man taip atrodo. Kodėl taip manai? Jis juk labai panašus į tėtį. Jo labai geros akys ir atrodo jis maloniai. Jis taip nemanot? Na, lyg ir. Todėl mano mama jį ir pamilo. Mergyte, ką? Ar nesijauti vieniša be mamos? Ne. Aš juk turiu tėtį ir Sarą, kurią labai myliu. Ir dar turiu Artūrą. Artūrą? Taip, jis labai geras. Jo plaukai aukso spalvos, jis ir Sarai patinka. Man dar patinka ir Edvardas su Aleksandra. Aleksandra? Taip, tai didelis baltas arklys. Arklys? Taip, Aleksandra labai gera, graži ir moka greitai šuoliuoti. Tu labai mėgsti plepėti. Atsiprašau. Nieko tokio. Tavo čiauškėjimas mane džiugina. Nori dar kažką pasakyti?
Norėčiau pamatyti senelį, bet girdėjau, kad jis nenori su manimi susipažinti. Kai tik jį pamatysiu, papasakosiu jam apie tave. Tikrai? Labai jums ačiū. Net raukdama be mamos, ji tokia linksma ir drasi. Tarsi šakės lupta jo anūkė. Viliuosi, kad Richardas tai supras. Viso gero. Atrodo, pasiklydau. Kur tas kambarys? Lina, čia tu, Lina? Tėti, kur tu buvai? Ieškojau senelio. Ieškojai senelio? Paklausyk, jis dabar labai užsiėmęs ir negali su tavim susitikti. Tikrai, kaip blogai. Sara, suradau Liną. Sara, kur jie dingo? Prašom. Kas čia? Senelį. Sara, smagu, kad atėjai. Eik šarčiau. Užaugai tikrą gražuolį. Šauni mergaitė, dabar jau gerai jautiesi. Taip, malonu girdėti. Senelį, noriu tavęs kai ko paprašyti. Kogi, Sara? Norėčiau, kad susipažintum su Lina. Ji labai maloni. Su tavim nori pasimatyti. Liauki, Sara. Bet juk Lina mano sesuo. Norėčiau, kad priimtum ją taip, kaip priimi mane. Prašau, senelį, prašau. Sara. Tėti. Prašiau senelio, kad susipažintų su Lina. Sara. Sara, nieko nepakeisi. Jei jis nesutiks susipažinti su Lina, mes būsim priversti tuoj pat važiuoti namo. Ką tu pasakėjai? Rytoj tavo giminė suvažiuos iš visos šalies į pobūvį. Neturiu kitos išeities. Tai reiškia, kad atsuki šeimai nugarą? Nuo šiol tu man nebeįsakinėsi. Aš pats nuspręsiu, kaip atgaivinti mūsų šeimą. Koks nedėkingas sūnus, niekada neatleisiu. Seneli, nesiartinkit. Tėti, važiuok, nebenoriu tavęs matyti. Šeimininkas, tu čia jau kvieskite gydytoją ir atneškite anklodę. Šiltai apklokite ir palikite jį ramybėje. Kas Richardui? Jam staiga kabinete? O ne. Galite nesijaudinti. Man reikia tik šiek tiek pailsėti. Netrukus būsiu visiškai sveikas. Richardai, ar tau taip dažnai nutinka? Ne, nedažnai. Tik pastaruoju metu, nes tenka nemažai jaudintis dėl kai kurių dalykų. Turėjai man pasakyti. Dėl to ir noriu, kad kuo greičiau vestų Modliną. Prieš mirdamas dar noriu išvysti jų dviejų berniuką, mūsų įpėdinę. Bet, Richardai, aš nepritariu minčiai versti Džordžą aukotis dėl šeimos. Teta, tai tau nesvarbu, koks likimas ištiks mūsų šeimą? Aš taip nesakiau. Ką? Tik norėjau pasakyti, kad mums reikia šiek tiek daugiau laiko. Jo mes kaip tik ir neturim. Norėčiau įsitikinti, ar baronienė tinka būti Džordžo žmona ir Saros Beilinos mama. Linos? Teta. Visai neseniai buvau ją sutikusi koridoriuje. Ką? Lina nuostabi mergaitė. Nors mudvi persimėtėm vos keliais žodeliais, spėjau įsitikinti, kokia ji. Richardai, ir tu turėtum su ja susipažinti. Deja, negaliu. Ji juk tavo nūkė. Ji tokia miela, su mani ir žavi. Ir ji sakė, kad jai labai patinka senelis.
それにあの子はね、おじいちゃんも大好きだった。Ji dar manęs nei nematė. Ji tai pasakė apžiūrėjusi portretą. Portretą? Ir dar man labai patinka šis žmogus iš paveikslo, mano senelis. Jis buvo nutapytas tada, kai aš buvau Džordžo amžiaus. Ką? Jina jau spėjo įsiteikti panelį Izabelį. Taip, jis vis dar savo kabinete, baronienė. Atsiprašau, atvyko gydytojas. Atleiskit, kad vėluoju. Dėkuoju, daktare. Baronienė? Nežinojau, kad jūs čia. Panelė Izabelė, seniai nesimatėm. Pasirodėt pačiu laiku. Norėčiau su jumis pasikalbėti. Kad ir kaip apmaudu, tačiau esam priversti atšaukti rytoj numatytą pobūvį. Nesupratau. Ričardas taip sekės, jog nemanau, kad dabar metas rengti pobūvius. Tad teks jūsų paprašyti apleisti šiuos namus. Tai Lina, dėl visko kalta. Greičiau, važiuojam. Klausau, ponia. Sara, teta išvažiuoja. Baronienė? Kaip jis? Nieko rimto. Tiesiog labai pavargęs. Suprantu, džiugu girdėti. Tačiau jis jau senas. Ir jam būtina ypatinga priežiūra. Ką? Atšaukėt pobūvį? Taip, visiems apie tai pranešiau. Kodėl tai pasielgiai? Aš puikiai jaučiuosi. Neleisiu, kad būtų sprendžiama už mane. Tu vis toks pat kaip vaikystėje, užsispyręs. Tu irgi, sesutė. Nepaklusai tėvo valiai ir ištekėjai už ko norėjai. Todėl, ko puikiausiai suprantu, kaip dabar jaučiasi Džordžas, Ričardai. Aš irgi turiu šiek tiek turtų. Galėčiau jį atiduoti šeimai atgaivinti. Jokių būdų. Turėtum sutikti. Aš juk jau nebegaliu žaisti ar keliauti kaip jauna mergaitė. Deja, negaliu priimti šio pasiūlymo. Ričardai. Tėti. Tėti, ar senelis gerai jaučiasi? Taip. Dabar jam jau geriau. Ji buvo labai sunerimusi. Lina, tu labai miela mergaitė. Tačiau jis dar labai silpnas, todėl negali tavęs priimti. Pobūvis atšauktas. Tad galime važiuoti namo. Kaip negerai. Aš taip norėjau susipažinti su seneliu. Susipažinsi su juo tada, kai jis pasveiks. Tu teisi. Tada jis mane nebejotinai priims. Taip, iš tiesų. Turim atsisveikinti su teta Izabelė. Su tavo teta? Taip. Judviem su Sara, ji senelių sesuo. Prašom. Čia Džordžas, teta. Įdomu, ar ta senelių sesuo griežta ledi? Girdėjau, jau išvažiuojat? Taip, norėjau padėkoti už viską. Ak, jūs ta ponia, kurią aš buvau sutikusi. Gal prisistatytum? Taip. Džordžas Ričardas Raselas. Ji jaudinasi kalbėdama prie žmonės. Vikontas. Vikontas Marblas, aš jo duktė Lina Rasel. Vaje, prisistatei kuo puikiausiai. Kokia šauni mergaitė. Aš jau sugebėsiu įtikinti tavo senelį, gali nesukti sau dėl to galvos. Gali neabejoti, kad kitą kartą su juo susipažinsi. Ačiū, tetulytė. Iki pasimatymo, ponia Blantai. Geros kelionės. Dėkoju. Sudie. Iki pasimatymo, panelė Lina. Taip, iki pasimatymo, dėdė Blantai. Ten senelis. Ir teta. Ričardai, jie išvažiuoja namo. Ričardai. Ričardai.
Судієте, туліте. Мені повіко сусипожінти сусене любят, помачув його портрета і учося лайминга. Ка? Портрета сенелю акіс токіс пад гярос, кейп течо. Ліна, ісідемі, кейп атрудо сенелю пілис? Я лабай норєсі віна діна, не бейотинай су його сусипожінці. Тейп! Tekstą skaitė Auksė Tamulienė, garso režisierius Arvydas Zakšanskas, įgarsinta LNK televizijoje. Yeah.